Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laida Lietuva tiesiogiai, tiesioginis eteris. Šiandien klausėme, kas padėjo įsukti sėkmingą verslą, iš kurio Landsbergių šeimai byra milijonai ir buvo pirktas prabangi vila. Graikijoje tokios yra maždaug tokia antraštė rytoj pasirodys Lietuvos ryto laikraštis. Tyrimų skyriaus vadovė žurnalistė Rasa Kramazaitė mūsų eteryje. Sveiki, Rasa. Sveiki. Ačiū, kad radote laiką. Aš trumpai galbūt priminsiu, kad Lietuvos rytas surado tai, ką Gabrielius Landsbergis formaliai deklaravo, bet nepasakydavo... Ką jo žmona formaliai deklaravo. Ir jis kaip politikas deklaravo, kad tokios vertės turtas, reiškia, nekilnojamas, nei kur, nei ką nebuvo. Buvo ne vienas klausimas, į tos klausimus nebuvo atsakoma, jūs suradote, bet kai suradote ir paskelbėte, klausimai nebuvo visi atsakyti, ar ne? Taip, kokie, nebuvo. Kokie nebuvo atsakyti klausimai? Tai ir Seimo nariai klausė, kiek jis nekilnojamo turto, kada likusią sumą, ar tikrai tiek tokia vertėja vilos, kaip jie deklaravo, kada tiksliai pirko, kada ieškojo, kadangi aiškino, kad tai susiję paieška buvo susijusi su pandemija, tačiau mes visi žinom, kad per pandemiją, kai karantinas prasidėjo, mes negalėjom net į kitą savivaldybę, jį neturėjom ten nekilnojamo turto nuvažiuoti, lėktuvai neskraidė, žmonės į kelionės nekeliavo, tai buvo daug klausimų iš tiesų iki šio laiko, kurie, jisai tuos susirašinėjimo jau buvo paprašyta, kad su nekilnojamo turto agentūra tiesiog įrodytų, parodytų, tačiau jisai atsisakė, pasakė, kad nerodys. Tai iš tiesų tų klausimų buvo ir vienas iš tų klausimų, tai žmonėm kilo iš kur tokie turtai. Tas klausimas kilo, atsimenu kontekstą, buvo sakoma, na, žmogus arba šiuo atveju žmona, Austėja, užsiema verslu, ar ne, niekam nebuvo paslaptis, privačios mokyklos. Edukologijos verslas, taip. Karalienės Mortos mokykla. Natūralu, kad tai yra verslas, kad tai yra biznis, kad tai yra, matyti yra akivaizdu yra pelnas ir iš to pelno yra perkama vila Graikijoje, na, sueina tokie galai. Bet jums vis tiek liko klausimų, kokių? Man liko klausimų, kaip tuo susijus su verslu yra susijęs Baltkapas fondas. Priminkim, Baltkapas tai yra... Baltkap fondas yra fondų valdytojas, Šarūnas. kuris turi daug įmonių fondų, tai yra ten ir pensijų fondai yra, beje, ir pensininkų pinigai, tai ir Šarūnas Stepukonis, na, buvo tenai darbuotojas ir kilo neseniai šiemet, šių metų pradžioje kilo skandalas viešas, kad paaiškėjus, kad jis grobstė Baltkapo lėšas. Tai man kilo mintis giliau patyrinėti, kaip tas verslas susijęs su Baltkapu ir su pačiu Šarūnu Stepukoniu, ar jis dalyvavo tame versle, kokios schemos buvo. Galbūt ten viskas gražu, ugdymo toj srityje viskas tvarkingai. Tai susisiekiau su Baltkap vadovu dabartiniu, Simonu Gustainiu ir... Po bendravimo, kai uždaviau tų klausimų, vienas, aišku, iš klausimų taip buvo, ar buvo viloje, ar viešėjo, galbūt Graikijoje viloje, tai vis suprantama, kad žmonės, kurie investuoja, jie bendrauja kartu, tai čia nieko blogo tame nėra. Tačiau labai nustebino ministrienės po ministro Landsbergio žmonos, Austėjos Landsbergienės vieša reakcija, nes po mūsų bendravimo su Simonu Gustainiu, Baltkap vadovų sureagavo jinai, nors aš jai net neuždaviau klausimų ir tas tyrimas, na, iš vis dar tas interviu net nepasirodė. Jinai viešai tokį emocingai tikėjosi sukelti emocingą reakciją, tikėtina galbūt ir konservatorių, savo vyro partijos narių ir savo sekėjų reakciją. Facebook'e, socialinėme tinkle, tai parašė, kaip jums žurnalistas klausimas, ar Stepukonis buvo Baltkap viloje Egino stale, jų viloje, na ir ten čia prieš rinkimus, jau ruošia, čia puola, kažkas čia priešai puola, tai toks emocingas įrašas. Tačiau žmonių reakcija buvo įvairi, tai žmonės, taip, tai mum irgi kyla, sako, rašo klausimus, kai kurie, kadangi iš kur, kokie verslo yra kilmė, kokie tų milijonų kilmė, tai jūs esat vieši žmonės, tai mes norime žinoti, iš kur toks sėkmingas verslas.
Tai ir jinai jau ten rašo, kad 19 metais jau buvo paklausta, jau ten klausinėta, nors iš tiesų jie ir neatsakinėjo. Jie laikinosios komisijos posėdį tada nebuvo atėję nei Landsbergis, nei Landsbergine. Tai vat aš pakėliau tos dokumentus ir... Na, dar žmonės rašė, kad visuomenės teisė žinoti senaties termino nėra. Tai pakėliau tos dokumentus ir Stepukonio, ką jis tai pasakojo, susiradau stenogramą. Ir iš tiesų ten buvo tokių įdomių momentų, jisai ten yra apie tai, kad bendravo tikrai pats dėl šito projekto. Su poniaus tie Landsbergine, kad nusifotografavo su ją, po to sutartį pasirašęs. Ir štai čia dar daugiau klausimų, kadangi tai žmogus, lošėjas, kuris lošė didelėms sumoms. Jis dabar įtariamasis už išvaistytas. Kuris įtariamasis už didžiulius pinigus, taip. Kaip Simonas Gustainis pasakė, iš Baltkap pavogta yra daugiau kaip 40 milijonų eurų. Tai yra milžiniška suma. Aišku, klausimas, kaip nepastebėjo, kaip ten auditai nebuvo daroma, kodėl Stepukonis nebuvo kontroliuojamas. Tai va čia vienas iš klausimų, tai buvo jo įvaizdis. Ir aš manau, atlikdama šitą tyrimą, tokią susidariau nuomonę, kad Šarūnas Stepukoniui reikėjo tokio įvaizdžio. Rimto žmogaus, turinčio užnugarį. Tai aš manau, kad tai galėjo padėti šitie ryšiai ir jam. Susikurti tą įvaizdį. Nes buvo viešas išplatintas viešai pranešimas, kad būtent Baltkap 18 metų rugsėjį, kad Baltkap investuoja į Landsberginės mokyklą privačią, į statybas Kalnėnų mikrorajone Vilniaus. Ir tada ten buvo cituojamas Šarūnas Stepukonis. Tai Šarūnas Stepukonis kūrė tokio mokslo mecenato įvaizdį. Taip, nors kai paaiškėjo, aš kai išsiaiškinau, tai jisai buvo, na, iš tiesų paprastas darbuotojas. Paprastas samdomas darbuotojas, taip, jisai buvo galbūt ten gabus tose schemose, tačiau jisai gaudavo pastovo atlyginimą. Tai štai tie visi ryšiai man buvo labai įdomus ir ta reakcija, ministrienės, ponios ministrienės reakcija socialinėme tinkle, nors tai edukologija viešai skelbia, kad jos mokyklose mokiniai mokami užduoti nepatogius klausimus, daug klausinėti, tačiau jinai pati taip reaguoja priešiškai į klausimus užduotus netgi ne jai. Bet aš tik priminsiu, kad jinai yra viešas asmuo, kadangi jos įmonės gauna, dalyvauja viešuosiuose pirkimuose, taip pat gauna subsidijas, taip pat jinai labai reklamuoja aktyviai savo verslą, privatų socialiniuose tinkluose reiškiasi, tai jinai turi viešo asmens statusą. Įdomu tai, kad dar kol toli nepabėgom, jūs rašėte tą klausimą Simonui Gustainiui, ar jis nebuvo viloje Landsbergių. Ir jūs neaustėjai rašėte. Ne, aš šitą klausimą, kaip ir sakiau, mane nustebino tai, kad aš net nebendravau tada su Austėja Landsbergė, nes aš bendravau su Simonu Gustainiu ir į mano klausimą, į mūsų bendravimą, kai jisai man atsakė, mes, na, pabendravimą, atrodė normalus bendravimas, tikrai Simonas Gustainis pasakė, kai kurios klausimus, negalima atsakyti, nes tai iki teisminio tyrimo duomenis, tai viskas gerai, labai normalu, bet jisai pats Simonas Gustainis į tos klausimus reagavo labai normaliai. O į mano bendravimą apie mano bendravimą Simonas Gustainis pranešė Landsberginiai ir Landsberginė surengė tokį emocingą, tokia buvo jos emocinga reakcija, tokį įrašą paleido emocingą socialinėme tinkle. Tai bus tas interviu ir rytoj tyrimė su Simonu Gustainiu, koks vat interviu sukėlė. Detaliai visą. Tai visais interviu, labai normalus interviu, jisai pasakė, ne, aš nebuvau toje viloje, tai na... Viskas, bet mano duomenimis, tai Šarūnas Stepukonis buvo Graikijoje, Atėnuose. Atėnuose tikrai buvo ir aš aprašysiu, kada jisai buvo, kokia data, na, aš nežinau, ar jisai ten į tą vilą, nėra kaip paklausti, nes jisai yra nepasiekiamas, tačiau kada Atėnuose jisai buvo, ko ten skrido, kokiu tikslu. Tai aš rytoj tyrimę, nuo to ir pradedu tyrimą. Jeigu dar trumpai rasa prieš reklamą, po reklamos pratesime, būtent pati pradžia, ar ne? Kalnėnai, procesai, Baltkapas. Privačios investicijos, ir savivaldybės dėmesys itin ir didelis. Viskas vyksta gana sklandžiai. Ir labai sparčiai. Sparčiau negu paprastai yra derinami. Visi verslininkai, visi paprasti žmonės, kurie susidūrė su valdininkais, galėtų tik pavydėti.
kaip vyko greitai derinimas. Ne tik derinimas ten su tais klipais, bet ten buvo visuomeninės paskirties, pasirodo teritorija. Visuomeninės klipas paskirties, nubraižytas stadionas, kažkokie statiniai. Ir aš tą detalųjį planą suradau ir man savivaldybė sako, čia jau negaliojantis. Sakau, bet kas čia turėjo būti, jie mane atsakė. Tai aš tada radau, paklausiau buvusio mero Artūro Zuoko, kas čia turėjo būti. Gal jisai prisimins, jisai pagalvojo, taip jisai sako, čia mes tvirtinom 13 metais, jisai patvirtino, kad savivaldybės taryba tada tvirtino detalųjį planą Vilniaus. Ir ten buvo turėjo būti valdiška valstybinė mokykla, darželis ir stadionas vaikams ir Kalnėnų gyventojams turėjo būti nemokama valstybinė visuomeninė infrastruktūra sukurta. Ir buvo, o buvo ten sukurta, pastatyta... Privati mokykla, kuri milijonus duoda, milijoninį pelną duoda politiko šeimai. Pratęsim pokalbį su Rasa Karmazaitė, netrukus po trumpos pertraukėlės. Tęsim aktualių laidą Lietuva tiesiogiai. Šiandien mėginame suprasti, ar milijoninį Gabrieliaus ir Austėjos Landsbergių verslą globojo lošėjas. Ir klerkai, būtent panaši pavadinimų tyrimas rytoj pasirodys laikraštė Lietuvos rytas. Jo autorė, tyrimų skyriaus žurnalistė ir vedėja Rasa Karmazaitė mūsų studijoje. Rasa, pirmoji dalykas nematė gali atsisukti, kalbėjom apie klausimus, bet ar buvo klausimai Austėjai Landsbergienei? Ar jūs ieškojote kontakto, kad suprastumėte ir gautumėte atsakymus? Žinoma, ir paklausiau, kiek subsidijų gauna ir kiek moka fondo Baltcap fondui už nuomą pastatų Kalnėnuose. Ir už kokią sumą įsigijo, nes svarbiausia, ar kur tas vienas euras, ar čia sklypas kainavo ar įmonė, na, tiesiog paprastai paaiškinti galima buvo, tačiau man buvo atsakyta, atsakė jos komunikacijos atstovė, kad klausimai jau buvo keliami 19 metais Seimo komisijoje ir tenai, bet ten kalbėjo Stepukonis, Seimo komisija bandė Landsbergius prisikviesti, nei ponia Landsbergė, nei Gabrielius neatėjo į Seimo komisiją. Dokumentai, tai jie nieko neturėjo, tai ten nieko nepavyko jiem. Tai man labai keista, kai viešas žmogus, kuris, na, kuriam padeda valstybė sukurti gerovę, tėvai sukurti gerovę vaikų, tai negali atsakyti elementarius klausimus, tai kur tas skaidrumas, tai čia verslas subsidijuojamas verslas ir dar dalyvauja viešuosiuose pirkimuose, visokiuose Europos Sąjungos tikėtina projektuose, tačiau tiesių klausimų nepateikia. Tai kas Stepukonis, jūs spaudos atstovas tada buvo, vadinasi, jeigu nurodo man, paskaitykite, ką sakė 19 metais Stepukonis. Tai spaudos atstovas tada vadinasi, ponios Landsbergienės. Gali taip manyti. Bet, Rasa, suprantu, visko neaptarsim, tai, ką, kas liks neaptarta, bus galima paskaityti rytoj, nuo A iki Z, bet jūs kažkokių korupcinių schemų užčiopėt, įrodėt, nes tyrimas, na, skambė, ar ne, tyrimas turi kažką nustatyti, įrodyti, kažkokią korupciją, kažkokius pažeidimus. Taip, aš manau, kad buvo sukurta galimai korupcinė schema, kadangi viskas vyko labai greitai ir atsirado privati mokykla, privatus verslas, visuomeninės paskirties teritorijoje, kur detaliajam plane, aš radau, buvo 2013 metais ir buvo keičiamas detalusis planas ir buvo keičiamas labai greitai. Įsakymą perbraižyti sklypų ribas, taip pat ir visuomeninės paskirties sklypo ribas, buvo pasirašę administracijos direktoriaus pavaduotoja 2018 metų balandžio 3, o jau tų pačių metų gegužė 17 dieną Nacionalinės žemės tarnybos Vilniaus skyrius jau irgi sprendimą priėmė, įsakymą, viskas gerai, dalinam sklypus, jau čia viskas. Tai tokių greičių nebūna. 81 sklypas buvo padalintas žaibiškų greičių. Aš kai paskambinau moteriai, kuri tą įsakymą išleido, buvus administracijos vadovė, dabar jinai Vilniaus rajono vicemerė, jos atmintis užlubavo, jinai nesimena, kaip keitė Vilniaus detalųjį planą.
Tai, bet kas įdomu yra, jinai toks įdomus sutapimas, šitam tyrime daug įdomus sutapimas, kad jinai irgi edukologijos mokslų daktarė, kaip ir ponia Austėja Landsberginė. Tai visų pirma, tai buvo keičiamas detalusis planas, labai greitai keičiamas. Išskirti 2 hektarai visuomenės paskirties sklype, išskirti 2 hektarai, taip, ten gali būti mokslo paskirties kaip pastatas visuomeniam sklype, gali būti, bet tai yra komercinės paskirties pastatas, tai va čia yra toksai, na, kaip ir tokia gal įstatymo šiek tiek spraga. Bet keisti detalų į planą ir kad žmonės neturėtų pasirinkimo tos mokyklos valstybinės, tai statyk šalia valstybinę tada mokyklą. Ir kad jie turėtų pasirinkimo, demokratiniai šaly gyvenam, tačiau tai tas valdininkų, tas greitas viskas, labai didelė sparta, kur yra nebūdinga valdininkam, jeigu tai tvarkytų reikalus, būtų puiku. Tačiau štai kaip jie dar investavo į infrastruktūrą, yra daugybė centre gatvinio sutvarkytų prie valdiškų mokyklų, valstybinių mokyklų darželinio sutvarkytų šaly gatvių, yra tėvai investuoja į klases, remontuoja klases, per kurias bėgioja pelės, tai o čia kuriama infrastruktūra, viskas buvo, sakė, vietos gyventojai vyko stebuklai tiesiog. Dar net nepastatyti namai, nepastatyta mokykla, jau kuriama infrastruktūra. Jau tada, kai Nacionalinės žemės tarnyboje buvo priimami sprendimai, tada Vilniaus savivaldybė skelbė viešuosius pirkimus jau infrastruktūrai aplinkui sukurti. Tai, pavyzdžiui, iš vieno projektinio pasiūlymo, labai įdomu tokia, pacituosiu, kaip gatvės asfaltuojamos skubiai, tai ten ne tik gatvė, bet ir šaly gatvė, ir apšvietimas renginėjami. Ir toliau jau nuo mokyklos esančio, ir čia vyko vat, pernai. Tai projektinis pasiūlymas, kurio užsakovas to projekto yra Vilniaus savivaldybė, rašoma, kad eismo intensyvumo šiuo metu ten nėra. Ten yra tik tai statomi 3 vienbučiai gyvenamieji namai. Tačiau toliau pridedamas projektas, išskiriama Karalienės Mortos mokykla ir rašoma, kad yra tenai vat, šiaurinėje dalyje Karalienės Mortos mokykla, kurioje mokėsi apie 700 vaikų ir vertinant perspektyvinį intensyvumą, galima numanyti, kad įrengus va šitą išasfaltavus tą atkarpą, dėl kurios ir yra projektas užsakytas, kažkitų gatvių gyventojams kelionėms automobiliu į mokyklą bus patogu nuvykti. Tai visas rautas kreipiamas ne kažkokias valstybinės mokyklas, o asfaltuojamos tos gatvės, kurios patogu nuvykti į privačią konservatorių ir lyderio žmonai priklausančią mokyklą. Su pareigūnais bendravote, žinau, šiek tiek pasakojate, kas rytoj bus rašinyje, aišku, viso jo nemačiau. Ką pareigūnai, kaip jie drąsiai, nedrąsiai pareigūnai kalba labai nedrąsiai, bet aš labai sužinojau įdomų dalyką, kadangi Šarūnas Stepukonis, kuris globojo šitą ir šitą projektą, kuris kūrė mecenato įvaizdį ir ta pažintis mezgėsi su politiko šeima, labai tokia tampri ir Šarūnas Stepukonis iš tiesų jau ne metus lošė ir ne dvejus, jau lošė kurį laiką, tai buvo azartinių lošėjų liguistas mėgėjas, turėjo liguistą pomėgį ir iš tiesų labai keista buvo, kai pareigūnai man pasakė, tačiau patvirtino dar vienas šaltinis patikimas, ne iš teisės saugos tai, patvirtino faktą, kad teisės saugai buvo žinoma dar 2022 metais, kad Šarūnas Stepukonis vykdo keistas finansinės operacijas. Jeigu paprastai sakant, tai jisai buvo samdomas darbuotojas. Samdomi darbuotojai gauna pastovo atlyginimą. Jo užmojai buvo dideli, taip, jis mėgo prabangias kelionės, ten dar aš rašau, ten straipsnėje, ką jis tai mėgsta. Tai išlaidos jo netitiko jo pajamų ir per jo sąskaitas judėjo didelės sumos. Tai požymių buvo daug. Požymių buvo ir tokių, kad jo reakcija buvo labai emocinga, vat panašiai kaip ponios ministrienės. Tokia iš kartų klausimus uždavė, kad labai buvo emocinga reakcija, pikta. Tai kai buvo sustabdytos tos lėšos iš Lenkijos pervestos 3,9 milijono eurų, jisai aiškino, kad čia už akcijas parduotas, tai jeigu viskas tvarkoja, tai tu paaiškinti. Tačiau reakcija rodė, kad na, žmogus labai pyksta, nervuojasi ir iš tiesų jau tada buvo galima pasiaiškinti jo pinigų kilmę. Jau tada, tiksliau negalima buvo, turėjo pareigūnai aiškintis. Aš manau, kad jau ir aiškinosi. Tačiau buvo greitai tyrimas nutrauktas.
jau 22-ais ir tėtų nebūtų tiek išgrobstę tą pinigų. Tačiau, tai aš klausiau tikrai pareigūnų, tai kaip taip galėjo būti? Tai sako, na, gal jis tai čia užnugaris jo suveikia, tai kas jo dar užnugaris buvo. Bet to manau, kad jis tai dar būtent tada, kai vystė projektą privačios mokyklos, politikos žmonos, politikos šeimai milijonus nešančio verslo, tada ir prasidėjo jo bendravimas su Vilniaus savivaldybės vadovais dėl stadiono. Ir jis pamatė dar didesnį projektą, nes tai panašiai turbūt 19, turbūt 20 metai, tada ir užsimezgė pažintis ir jis nusprendė uždėti ranką ir ant to projekto. Įdomus momentas yra dar keliukas, ar ne? Skvernelio keliukas, tuo metu kyla skandalas. 19 metai, prisiminkime tai. Ir kokia sąsaja su šita istorija? Man tokia įdomi sąsaja, kadangi tuo metu premjeras, na, keliukas asfaltuojamas, ten daug gyventojų, tu jau seniai, Vilniaus rajonas, tai yra Vilniaus rajono gyventojų, seniai buvo kreipęsi dėl tų duobių, dėl, na, žvirkelių ir ten buvo įsikūrę daug gyventojų, taip. Ir tada staiga surinkamas tokie šau, sukviečiami žurnalistai, su konservatorių partijos nariai atvyksta, ten Razma, ten Navickienė, kiti ten sulėkė ir va, žiūrėkite, čia keliukas asfaltuojamas, čia netgi kažkas ten užrašus kažkokius deda. Nu, čia kažkoks stebuklas, čia kelias Vilniaus rajone, nes čia premjeras gyvena visą kitą. Kiek žinau, dar iki galo taip ir nepadarytas tas turbūt, na, kelias, kiek girdėjau. Tai, bet ten nėra jokios tokios infrastruktūros, nei apšvietimų, nei tuškų šalygą, viskas. Ir aš manau, netmestina, kad tai ir buvo specialiai surengta tam, kad nukreipti dėmesį nuo kur kas didesnių investicijų, kurios buvo metamos į vienos didžiausių Lietuvos partijų vadovo, lyderio, šeimos verslą, kur metė Vilniaus savivaldybė privatus kapitalas, kur buvo dedami labai skubiai parašai, asfaltuojamos gatvės, infrastruktūros ir kaip man pasakė vienas vietos gyventojas, ten net ėjo aukštos įtampos laidai, kurie buvo pakasti po žemę. Po žemę, tai jūs įsivaizduojat kokio lygio ten investicijos, tai tuo metu, kai dėl to kažkokio keliuko visi triukšmavo konservatoriai skaidruoliai, jie vaizdavo skaidruolius, o iš tiesų, vat, tai netmestina, nes viskas vyko tuo pat metu, kad tai vyko siekiant nukreipti dėmesį. Visko nepapasakokit, Rasa, nes reikia dar rytoj pamatyti visą vaizdą laikraštėje Lietuvos rytas, visą taip, publikaciją, taip. Kas dar nesusidarė įspūdžio, suprantama, kad mes visko negalėjom aptarti, rytoj gali paskaityti ir turėti patys savo išvados, patys savo vertinimą. Dėkui už skirtą laiką, dėkui žiūrėjusim, kai ką praleidote, 3W Lietuvos ryto TV, lietuvosryto.tv puslapė, šie ir kitos laidos, taip pat YouTube, iki kitų susitikimų.